Sveiki, gyvi, aš Gintaras Gimžauskas, dar viena tinklalaidės tavo balsas Europa dalis. Priminsiu, ši tinklalaidė yra Europos parlamento remiamo projekto tavo balsas stiprina Europą dalis. Šį kartą laidoje kalbėsim apie didžiausią žmogaus turtą – sveikatą. Aptarsime klausimus susijusius su Lietuvos sveikatos apsaugos politika ir ES iniciatyvomis šioje srityje. Taip pat paliesime ir Lietuvai bei visai ES svarbius projektus, kaip antai medicinos priemonių atsargų kaupimas. Be to kalbėsime dar ir apie sveikatos apsaugos darbuotojų trūkumo problemą bei skaitmeninių sveikatos sprendimų diegimą naujas ES sveikatos duomenų erdvės iniciatyvas, jų poveikį gyventojam. Ir taip pat pabandysime atsakyti į klausimą, kokių priemonių reikia, kad sveikatos apsaugos sistema taptų susirgimų prevencijos, o ne tik gydymo įrankių. Atsakyti į šiuos ir kitus klausimus šį kartą padės sveikatos apsaugos viceministras Aurimas Pečkauskas. Sveiki. Sveiki. Norėjau sakyti ministrė, viceministrė kol kas. Prieš kurį laiką buvo pranešta, kad Lietuva nuo 2024 metų kaups ES medicinos priemonių atsargas reikalingas suvaldyti tarp valstybinėms grėsmėms ir užtikrinti veiksmingą atsaką į krizės bendrijos mastų, jeigu tokios ištiktų. Kokia šio projekto stadija, kaip jis vyksta, ar prasidėjo, neprasidėjo? Labai geras klausimas. Tikrai taip, Lietuva nuo 24 metų sausio 1 jungiasi į, pavadinkim taip, jau šalių šeimą, kuriojose jau šiuo metu veikia panašaus pobūdžio sandėliai. Tai yra šiuo metu ES jau veikiančių turbūt 12 sandėlių 10 Europos šalių, kur yra kaupiamos vienokios ar kitokios atsargos, kurios būtų būtinos, na, reaguojant į vienokias ar kitokias grėsmes, pandemijas, na, ar kitas grėsmes, kurios šiuo metu matyti ir geopolitiniam kontekste labai aktualios. Tai Lietuva, tai ekstremalių sveikatai situacijų centro asmenyje, kaip organizacijos, ar ne, kuri yra sveikatos apsaugos ministerijos pavaldume, pasirašė sutartį ir nuo 24 metų pradėjo dalyvauti šitame projekte. Projekto trukmė yra numatyta 33 mėnesiai ir per tuos 33 mėnesius Lietuvoje taip pat turi atsirasti sandėlys, kuriame bus kaupiamos atsargos. Na, tiksliai nepasakysiu, kokios tos atsargos bus, bet tai yra susiję su vaistiniais preparatais, kurios, na, esant reikalui, būtų panaudotos ir kitose šalyse, jeigu toks poreikis iškiltų. Matyt, kaip tai veikia tas mechanizmas, tai šiuo metu yra dėliojamos mechanizmas ir aprašai, kaip tai turėtų veikti, bet matyt, pagrindinė mintis, ką matyt, tikslinga išgirsti klausytojam, yra tai, kad esant poreikiui iš bet kurio sandėlio, skaitant tai ir šito, kuris bus pas mus, per 12 valandų kažkoks tai kiekis medžiagų, kurios yra kaupiamas tame sandėlyje, turi atsidurti vietoje, kurioje toks poreikis egzistuotų. Taip, čia turbūt galima iliustruoti, pavyzdžiui, kada karo pradžioje buvo antibiotikų stygius iškilęs karo Ukrainoje, pradžioje antibiotikų Europoje pritrūko, ar ne, ir tokiu atveju galima būtų aktyvuoti tą sistemą ir į rinką išleisti antibiotikus. Gal konkrečių antibiotikų atveju tas nebūtų naudojama, matyt, turi atsirasti ir atitinkamas problemos įvertinimas, ar ne, jeigu mes matome, kad tai yra, na, kažkokios tai ekstremalios situacijos pasekoje nutikęs aspektas, tada matyt, galėtų įsijungti tas mechanizmas. Aš galbūt labiau imčiau, pavyzdžiui, na, COVID situaciją, ar ne, kuomet, na, vat, pritrūko visur asmens sveikatos priežiūros priemonių, pirštinių, kaukių, halatų ir taip toliau. Tokio atveju tikrai galėtų aktyvuotis tokio pobūdžio sandėliai ir, na, būtų paskirstoma pagal kažkokį tai principą šalims narėms tos medžiagos, kurios būtų reikalingos. Taip, užsiminėt apie pandemiją. Ar kažkaip ruošiamasi būsimoms pandemijoms, apie kurias vis laikas nuo laiko užsimena ekspertai, ir štai neseniai mačiau, kad JAF užfiksuotas paukščių gripo atvejis žmogui persimetęs, tai lyg ir rodo, kad pandemija tarsi per rankos atstumą kitą galėtų būti, jeigu reikalai blogai pakryptų.
koks pasiruošimas vyksta? Na, taip, gal net pradėkime nuo šiek tiek anksčiau. COVID-as tikrai davė labai daug pamokų tiek visom šalims, kaip valstybėms narėms, tiek ir bendrai Europos Sąjungai. Ir natūralu, kad tiek tie veiksmai, kurie galbūt šiek tiek chaotiškai paties jau COVID-o pandemijos metu įvyko, jie na, lieka, turiu meni, infrastruktūrinius pokyčius ir taip toliau, tiek ir natūralu, kad ir dabar labai aiškiai tiek ekspertai, tiek organizacijos, kaip Pasaulio sveikatos organizacija įspėja, kad žiūrėkit, COVID-as buvo labai gera pamoka, bet mes esam, kaip ir jūs sakot, ištiestos rankos atstumu nuo kitų tokio pobūdžio nelaimių ir na, natūralu, kad ir turbūt klimato kaita taip pat prisideda prie to ir ruoštis turim neišvengiamai visi. Tai dabar ką mes kaip Lietuva darome, tai matyti yra viena dalis, kur mes stipriname mūsų sveikatos sistemos, kalbu apie gydomąją sveikatos sistemą, ligoninės ar ne poliklinikas, stipriname infrastruktūrą, tai yra iš tos pačios turbūt Europos Sąjungos struktūrinių fondų skiriama tikrai reikšminga suma, bijau sumeluoti, bet turbūt apie 150 milijonų eurų, kad na, 5 Lietuvos didžiausiose gydymo įstaigose atsirastų infekcinės ligoninės, kurios, na, jeigu iškiltų tokie dalykai padėtų mums tvarkytis su tokiais pacientais, nes tikrai matėme, kad gydymo įstaigų tinklas turėjo reorganizuotis labai smarkiai, kad prie to adaptuotumėmės. Tai čia vienas aspektas, kitas aspektas turbūt yra pasirengimas jau iš tos visuomenės sveikatos perspektyvos, iš epidemiologinės perspektyvos, tai taip pat yra skiriamas didžiulis dėmesys tiek mūsų kaip ministerijos, tiek ir Europos struktūrinių fondų investicijų pavidalu, stiprinant skaitmeninės sistemas, nes mes turime, kaip jau minėjau, ekstremulių sveikatai situacijų centrą ir turime nacionalinį visuomenės sveikatos centrą, tai dvi institucijos, kurios na, tokios panašios pandemijos atveju žaistų labai esminį vaidmenį, tai juose yra kūriamos arba atnaujinamos sistemos skirtos tiek stebėti gydymo įstaigose turimus rezervus priemonių, vaistų ir kitų turbūt dalykų išteklių, tiek yra stiprinamos modulinės sistemos IT, kurios na, turėtų padėti stebėti epidemiologinę situaciją šalyje, nes vėlgi ką mes matėm per COVID-ą, kad daug kas turėjo vykti raštu, daug įvairaus turbūt neefektyvaus dokumentų vaikščiojimo ir na 21 amžiaus turbūt trečiajame dešimtmetyje tai jau nebeturėtų turbūt būti pavyzdys ir natūralu, kad žengiamas skaitmenizavimo lygmeniu. Na ir nekalbu jau turbūt apie labai aiškius planų susidėliojimus gydymo įstaigose, tose pačiose mūsų institucijose, kur labai aiškiai yra įvardyjama, kas ką turi daryti, kada kas ką turi daryti, kokios procedūros turi būti atliekamos, na jeigu nutiktų dar viena tokia pandemija. Jau dar vat, atskirai norisi paminėti ir Pasaulio sveikatos organizacijos indėlis yra tose mūsų jau minėtose skaitmeninėse sistemose. Pradėsime, tikiuosi, nuo kitų metų monitoruoti sveikatos įstaigų mūsų pasirengtumą pandemijoms ir kitoms grėsmėms per standartizuotą Pasaulio sveikatos organizacijos klausimyną ir tokiu būdu na, mums nebereikės būti akliems ir skambinti įstaigoms ir kitą ar jūs pasiruošę, bet mes labai aiškiai sistemose galėsim matyti, kur kas ko turi, kur kas yra žalias, geltonas arba raudonas pagal parengtumą kažkokį tai konkrečiai situacijai. Panašu, jeigu nedaug dėvė nutiktų pandemiją, nebūsim šį kartą užklupti nuo dilgėlėse, tai tas yra labai gerai. Paminėjot klimato kaitą, norėjau dar kažką pridurti. Aš dar norėjau pridėti, nes aš pradėjau kalbėti apie Lietuvą, bet pamiršau tą ir Europos kontekstą, nes taip pat COVID pandemijos metu atsirado vadinamasis HERA mechanizmas, tai yra pasiruošimo irgi ekstremalioms situacijoms visas Europos šalis vienijantis mechanizmas, kuris COVID-o pandemijos metu leido matyti efektyviai įsigyti tiek vakcinas, tiek vaistus reikalingus COVID-ui ir apskritai koordinavo visų šalių narių veiksmus. Tai šis mechanizmas yra išlaikytas, jis yra dar labiau stiprinamas ir kiekviena šalis narė jame dirba, jame egzistuoja ir natūralu, kad jeigu būtų tokia panašiai pandemija, jis vėl būtų aktyvuotas pilnu pajėgumu ir tai tikrai matėme, kad Europos gyventojams tiek vakcinos, tiek vaistai buvo prieinami gerokai greičiau negu kituose pasaulio regionuose ir čia matyti yra viena iš Europos Sąjungos stiprybių taip pat. Taip, kalbant apie tai galima iš šalį nukrypti ir prisiminti apie dabartinę situaciją su gynybos pramonė, kada būtent tą gerą mechanizmą kai kurie ekspertai siūlo imti ir perkelti į gynybos sritį ir naudoti įsigijant gynybai reikalingą techniką. Tai geras pavyzdys.
grįžtant prie mano minties, ką aš norėjau paklausti, paminėjot klimato kaitą. Ar klimato kaitai ruošiamasi, ar tai daro įtaką sveikatos sistemai kažkaip, tai ar jaučiat jau? Nu, labai matyt geras klausimas. Aš suprantu, gal jį taip, kad na, mūsų šalyje, viduje, klimato kaitos kaip po reiškinio supratimas dar vis yra labai heterogeniškas skirtingose visuomenės grupėse, ar ne? Jeigu mes na, jauno žmogaus gyvenančio Vilniuje ar Kaune paklausime, kas yra klimato kaita, tikriausiai gausim labai aiškius atsakymus, kaip tai atrodo, bet matyt, didelės dalies Lietuvos gyventojų tiesiogiai atrodo tai dar neliečia. Ir į ką aš vedu? Į tai, kad nors strateginiuose dokumentuose, kur mes kalbame Lietuva 2030 ar Lietuva 2050, mes labai aiškiai įsivardinėjom, kad klimato kaita yra grėsmė visai mūsų ekosistemai, net ne tik sveikatos sistemai, bet matyt vieną iš priemonių, kaip su tuo dorotis, mums labai aiškiai reikėtų suprasti, kad pirmiausia visuomenės žinojimas ir visuomenės problemos suvokimas turėtų būti iš tų dedamųjų, apie ką turim kalbėti. Ir, bet namatyti, jeigu einant jau į konkretybės, Sveikatos apsaugos ministerijos turbūt pavaldume turime tokią instituciją Higienos institutą ir vėlgi iš tų mano jau minėtų strateginių dokumentų yra kelios turbūt dedamosios, kurias vykdo būtent Higienos institutas projekto pavidalu, plano rengimo pavidalu, nesuprantame ir ką mes jau dabar matome ir jaučiame, kad pavyzdžiui toks erkių aktyvumas labai priklauso nuo to, kaip keičiasi mūsų klimatinės sąlygos ir jeigu pas mūsų temperatūra kyla, erkių aktyvumas didėja, natūralu, kad auga rizika visuomeniai sirgti laimo arba liga arba erkinio encefalitu ir dėl to mes turim labai aiškiai reaguoti, tai va, būtent Higienos institutas yra ta institucija, kuri stengiasi rūpintis ir informatumu visuomenės apie šitą problemą ir dėlioti labai aiškius planus, rekomendacijas, metodikas kitoms institucijoms, kaip reikėtų elgtis atsižvelginti vieną ar kitą sveikatos iššūkį sukeliamą klimato kaitos iššūkio. Taip. Neseniai Europos Sąjungos tarybai šiuo metu pirmininkaujantį Belgiją surengė susitikimą, kurio metu aptartas sveikatos apsaugos darbuotojų trūkumas, vaistų tiekimų užtikrinimo sprendimai, kovos su vėžiu planas. Kokias žinias ir išvadas sveikatos ministras atsivežė iš to susitikimo? Kokios priemonės galbūt bus taikomos siekiant gerinti sveikatos apsaugos darbuotojų sąlygas? Tai net matyt, versijų klausimą į kitą pusę, kokias žinias ministras nuvežė į Europos Sąjungą. Bet taip, tikrai pastarojo susitikimo metu buvo keliami šitie itin aktualūs klausimai. Tai pirmasis jūsų minėtas apie žmogiškuosius išteklius išties labai koreliuoja su mūsų kaip šalies narės nacionalinėmis problemomis, nes Europos kontekste sveikatos priežiūros darbuotojų trūkumas yra įvardyjimas skambių žodžių krizė. Reiškia, visos Europos Sąjungos šalis garsiai kalba, kad juose visuose vienokio ar kitokių pločių egzistuoja šita problema. Ir būtent ką ir ministras vežė į šitą pasikalbėjimą ir kas ten buvo labiausiai diskutuota, kad pribrendo laikas Europos Sąjungos lygmeniu kelti šitą problemą į gerokai aukštesnį lygį, dėti jį ant diskusijų stalo ir apie tai kalbėti. Ir kas per veiksmai turėtų būti ir ką ministras labai akcentavo, tai pirmiausia, mes turim labai aiškiai suvokti, kokia dabar yra situacija apie sveikatos žmogiškuosius išteklius visose šalyse, tai reiškia darytis mappingą ir mums labai yra reikalinga turėti strateginį planą su labai aiškiais turbūt ir finansavimo mechanizmais, kaip mes, kaip Europos Sąjunga, kaip visa bendryje, didinsime sveikatos specialistų kiekį mūsų sistemose, nes tokie iššūkiai kaip demografija, kaip senėjančios šalys, senėjanti visuomenė, mums kuria vis daugiau, vis didesnį ir didesnį sveikatos priežiūros paslaugų poreikį. Tai reiškia natūralu, kad su tuo turi didėti skaičius ir darbuotojų. Mes galim kiek norim efektyvinti sistemą, tačiau sistemoje žmonių vis tiek reikės vis daugiau ir daugiau. Tai reiškia, bet jų mažėja. Ypač, sakykime, slaugių arba, nežinau, kokių čia dar galima specialistų pagalvoti, kinezioterapeutų turbūt irgi mažėja skaičius. Taip, vat, todėl ir yra ta problema jau keliama Europos lygmeniu, nes suprasime. O gal yra kažkoks tai aiškus, bent jau įsivaizdavimas, kaip spręsti tą problemą, nes iškelti ją europiniu lygmeniu, tai, na,
atrodo gana skambus pasakymas, ar ne, bet gal idėjos kažkokios jau pristatomos, gal taip spręsim, gal taip ir dedama ant diskusijų stalo. Tai matyt, konkrečios idėjos diskusijose yra, bet dar ne ministrų lygmenyje, bet ką aš noriu pasakyti, supraskim, kad na, pastaruosius, na, matyt, tikrai nemažai metų egzistuoja sveikatos priežiūros specialistų judėjimas iš rytų į vakarus, ar ne? Tos šalis, kurios yra naujos narės su žemesniais ekonomikos rodikliais, yra donorės sveikatos priežiūros specialistų tokiam šalim kaip Vokietija, Prancūzija, Didžioji Britanija, kol dar buvo Europos Sąjungos ribose, Skandinavijos šalis ir tos šalis gan patogiai, tos, kurios tuos specialistus surenka, gan patogiai gyveno, bet suprasim, kad sveikatos priežiūros specialisto paruošimas yra labai brangus malonumas. Tai dabar, ką šalis narės jau pavienės daro ir tos pačios didžiosios pradeda suprasti, kad na, jau ir tose naujose narėse ekonomika yra pakankamai neblogai besivystanti, ką matom ir mūsų turbūt rodikliuose, ir nebėra taip lengva pritraukti iš tų šalių specialistų ir judama link to, kad kiekviena šalis turi reikšmingai didinti ruošimą tiek gydytojų, tiek slaugytojų, tiek kitų sveikatos priežiūros specialistų, kad užtikrintų savo poreikius. Na, tas, pavadinsiu taip skambiai, vokti nebesidaro populiaru, reikia pradėti rūpintis kiekvienam savo visuomenę. Bet ką daryti, kai nėra iš ko ruošti, nes, kaip sakė, demografinė situacija keičiasi, žmonių mažėja, jaunimo mažėja. Taip, tai čia matyti yra kita vieta, kur mes pradedam kalbėti, kaip mes turim transformuoti apskritai požiūrį į sveikatos priežiūros paslaugų teikimą. Reiškia, vienas iš dalykų, apie ką yra kalbama, ir Lietuva taip pat tuose projektuose dalyvauja pavieniuose, tai yra task shifting projektai, ar ne, kuomet mes kalbame, kad gydytojai ir slaugytojai mokosi daug metų, kad galėtų daryti na, kažkokius tai specifinius, aukštos kompetencijos reikalaujančius dalykus. Bet mes matom, kad jų darbe yra labai daug žemesnės kompetencijos darbų, kurie užima laiką. Tai natūralu, kad tai yra darbai, turėtų būti paskirstomi pagal kompetencijas ir perduodami iš gydytojo slaugytojų, iš slaugytojų slaugytojo padėjo asistentams arba kitiems žmonėms dirbantiems sveikatos sistemui. Tai reiškia, mums nereikia fokusuotis tik į gydytojus ir slaugytojus, mums reikia ieškoti galimybių pritraukti kitų sričių darbuotojų, kurie kainuotų pigiau, pavadinkim taip, ir na, padėtų suteikti geriausios kokybės paslaugas. Tai čia vienas dalykas, kai kalbam apie kompetencijas. Kitas gali būti, mums reikia transformuoti sveikatos priežiūros paslaugas. Galbūt mums nereikia na, slaugos paslaugų teikti ligoninėje, kur turime užtikrinti 24/7 ar ne priežiūrą. Gal mums nereikia apskritai teikti kažkokių tai stacionarinių paslaugų, mes jas galim suteikti ambulatorinėmis sąlygomis ar ne, ar dienos stacionaro sąlygomis, kur žmonės na, nelieka naktį gydymo įstaigoje, tokiu būdu mes sumažinam sveikatos priežiūros specialistų poreikį praktiškai per pus. Čia klausau ir jau praktiškai girdžiu, kaip žmonės, kurie žiūri mūsų pokalbį, pradeda burbėti, kad nu va, vėl sveikatos sistemoj vis mažina kažką, tai nuima. Ne, aš nenoriu pasakyti, kad mažina ar nuima. Aš noriu pasakyti tai, kad besikeičiantiems poreikiams mes turim surasti tokius sprendimus ir keisti sistemas, kurios egzistuoja, kad na, pasiektumėm tokį rezultatą, koks yra optimalus na, šiai dienai. Tai čia tiesiog tas pokytis, jis nuolat yra reikalingas. Taip, kai kurie ekspertai sako, kad galbūt reikėtų importuoti specialistus, kaip kažkada tai lietuviai, kaip minėjot, važiuodavo į Didžiąją Britaniją dirbti ligoninėse, tai galbūt dabar jau laikas atsivežti ligoninėse galinčių dirbti specialistų iš, nežinau, Azijos artimųjų rytų. Aš manau, kad šitas procesas, jis jau vyksta ir jis yra neišvengiamas, bet jo nereikia turbūt proaktyviai skatinti, nes augant mūsų ekonomikai, mes taip pat kaip šalis daromės vis populiaresnė, būtent kitom šalim, kurios seka į rytus ir man atrodo, jeigu žiūrim į objektyvius skaičius, kiek na, iš užsienio atvykstančių žmonių nori jau apsigyventi Lietuvoje, ne tik laikinai studijuoti, bet ir gyventi, tie skaičiai yra kylantis, tai matyt yra laiko klausimas, kuomet ir sveikatos sektorių, tokių žmonių mes galim sulaukti. Taip, mes čia išsiplėtėm į darbuotojų klausimą, yra daugybė dar kitų.
vaistų tiekimo užtikrinimas. Kas apie tai girdėti? Nes štai yra apie tai nemažai nuomonių. Pavyzdžiui, vaistų gamintojų asociacijos direktorė Genutė Voverienė teigia, kad Europos Sąjungos sveikatos politika pastebimai pasistumėjo į priekį, tačiau reikalingo gydymo vaistų, medikamentų prieinamumo ir įperkamumo užtikrinimas anot jos vis dar tik siekiamybė. Ar tai sprendžiama kažkaip? Aš gal pirmą paliesiu tada aspektą, kurį pabėgau nuo jūsų klausimo, tai taip. Nes ir ministras turbūt, kai dalyvavo pastarajame posėdėje, buvo kalbama apie vaistų trūkumus, tai tas tikrai yra problema. Ir ką šiuo metu turbūt Europos lygmeniu yra daroma, yra kūrėmės toks kritinių vaistų alijansas, kur visos šalis narės yra kviečiamos dalyvauti, siekiant atrasti na, geriausius sprendimus, kaip šitoj vietoj elgtis. Nes matyti yra kelios dedamosios. Pirmiausia, šalis tiek Europos mastu, tiek nacionaliniu mastu turi stebėti vaistų atsargas, tiek vaistinėse, tiek didmenoj, tiek pas gamintojus, kad na, galėtų perspėti, tai yra nuspėti, kada kokių vaistų trūks ar ne. Kitas dalykas yra, kaip mes galim dirbti, bendradarbiauti su industrija, siekiant išlaikyti tiekimo grandinės tokias, kad visose šalyse tų vaistų pakaktų, ar ne. Tai čia va tokie klausimai šiuo metu yra ant stalo ir tas būtent kritinių vaistų alijansas tenksis į tuos klausimus atsakyti ir surasti kažkokius mechanizmus. Tai čia tikrai esame irgi įsitraukę ir apie tai yra kalbama. Dabar kalbant apie prieinamumą, vaistų, tai mes turbūt jau ir prieš šitą pokalbį šiek tiek lietėm temą, tai šiuo metu Europos komisijoje, na ir jau ir Europos parlamentas yra įsitraukęs, rutuliojasi, kaip vadinama, didžiausia vaistų reforma per pastaruosius 20 metų, vadinamasis ES farma paketas, mes jį taip vadinam kodiniu pavadinimu, ir ten būtent ir keliami tokie tikslai. Vienas iš tikslų yra būtent vaistų trūkumo problemos sprendimas. Kita turbūt tikslas yra na, siekti sugražinti farmacijos industriją gamintojų pajėgumus į Europą. Dar vienas tikslas yra skatinti ir gerinti turbūt prieinamumą inovacijoms Europoje, kai kalbame apie vaistinius preparatus. Tai yra access, affordability ir availability, tai yra prieinamumas, įperkamumas ir tiesiog pacientų pasiekiamumas vaistais klausimais. Taip. Tai tie trys tokie tikslai. Tai šiuo metu tos diskusijos vyksta. Kokiu būdu tai būtų užtikrinama? Tai matyti yra ten daug tų priemonių sudėta, natūralu, kad yra didžiulės turbūt diskusijos vykstančios ir su farmacijos industrija, nes na, šiuo metu matome, kad ne, inovatyvus vaistai greičiausiai pasiekia didelių šalių rinkas ir tos va, tokios nedidelės kaip mūsų, kaip Lietuva, kaip Estija ar ne Latvija, na, rikiuojasi kažkur eilės gale. Ir ta pati farmacijos industrija, kai mes kalbame, na, šalies lygmeniu, mus lyg ir kritikuoja, sakydama, kad va, žiūrėkit, Lietuva yra eilės gale pagal vaistų prieinamumą inovatyvių, bet kai mes pasižiūrim, iš tikrųjų, ta pati farmacijos industrija nekelia savo prioriteto tuos vaistus pateikti į Lietuvos rinką. Ir vienas iš būtent šito farmacijos teisino tikslų yra, kad tas prieinamumas ir mažose šalyse narėse būtų na, gerokai tolygesnis, negu šiuo metu turime. Na ir to siekiama be abejo skirtingomis priemonėmis, skatinimo priemonėmis, kalbama ir apie duomenų išimtinumo laikotarpius, na ir kitas dedamasias, tai yra dabar ant diskusijų stalo, tikrai nenorėčiau plėtoti. Supratau. O negalėtų būti toks paprastas mechanizmas, kad perka ne Lietuva, ne Vokietija, ne Portugalija, perka Europos Sąjunga, kas yra daugiau negu 400 milijonų vartotojų. Ir tokiai rinkai, bet kuri farmacijos kompanija norėtų parduoti turbūt savo produkciją. O kada išsibarsto, tai aišku, tada interesai visai kiti. Ar į tą pusę kažkas daroma? Tai aš manau, kad visi šitie žingsniai po truputėlį veda mus prie bendros Europos rinkos ir vaistų srityje, nes natūralu, kai mes kalbam na, apie kitas rinkas, ar ne, kitus sektorius, tai jau Europos Sąjunga turbūt yra bendra rinka. Jeigu tu nori na, pagamintą televizorių parduoti kur nors Europoje, tu gali tą padaryti praktiškai visose šalyse vienodomis sąlygomis, kai tuo tarpu, kai mes kalbame apie vaistus, yra 27 šalis, visos turi skirtingus reguliavimus, skirtingus vaistų patekimo į
rinką mechanizmus, skirtingus teisinius aspektus ir taip toliau. Tai natūralu, kad šitos dėlionės, kas dabar diskutuojame Europos parlamente, bei kiti žingsniai, tokie kaip na, bendras klinikinis vaistų vertinimas prieš patenkant į jau kompensavimo sistemas, jie yra dėliojami, tai nuo 25 metų va, pradės vykti bendras klinikinis vaistų vertinimas. Taip, ekonominis vertinimas vis dar turės vykti šalyje narėje, bet tai jau yra žingsniukas ir užuomena, kad tolimojoje strateginiai perspektyvoje mes vis tik ruošiame visą Europos Sąjungą bendrai ir vaistų rinkai. Kaip manot, kada galėtų būti priimtas jūsų pakrikštytas Europos Sąjungos farma paketas? Tai labai sunku prognozuoti. Tikrai užkuliuosiuose yra visokių vertinimų. Šiuo metu pirmininkaujantį Belgiją dėjo didelį prioritetą šiam teisės aktui, bet sugebėjo turbūt prabėgti tik per na, vieną trečdalį nuostatų ir tai tik Europos komisijos lygmeniu. Na, žinome, kad sekančiame pusmetyje pirmininkausianti Vengrija taip pat ruošiasi dėti didelį prioritetą, bet horizonte matome, kad ar tie klausimai, kurie gali kelti labai daug diskusijų lyginant su tuo, kas buvo diskutuota iki šiol. Tai labai sunku prognozuoti, neatmesčiau tokios galimybės, kad kai 27 metais Lietuva pirmininkaus tarybai gali kliūti. Šis klausimas gali vis dar būti ant stalo. Teks. Gali būti. 24 metų, tai yra šių metų balandį, Europos parlamentas priėmė pasiūlymą dėl Europos sveikatos duomenų erdvės, kuria siekiama pagerinti sveikatos duomenų naudojimą moksliniams tyrimams, inovacijoms ir politikos formavimui. Kaip tai paveiks žmonės, valstybės? Na, jeigu klausite, kaip tai paveiks žmogų, kuris šiuo metu eina kur nors gatve, tai matyt niekaip, bet jeigu žiūrint į bendrą kontekstą, tai matyt siekis irgi yra bendrų taisyklių, kuomet mes kalbame apie sveikatos duomenų naudojimą, sukūrimas visoje rinkoje. Tai reiškia, tai sudarys galimybės kurtis gerokai didesniems duomenų masyvams, kuriuos mes galim naudoti inovacijų kūrimui, kuriuos mes galim naudoti politikos sprendimų pagrindimui, na ir klinikiniams tyrimams ir daugybei visų aspektų. Tai čia matyt yra vienas ir esminis dalykas, reiškia įdėtas žingsnis, kad tikimasi, kad ateityje visų 27 valstybių narių sveikatos duomenys bus vienoje bendroje erdvėje. Tai čia yra tas didelis paveikslas. Dabar, kuo tai naudinga yra žmogui, tai sakykime, vienas iš siekių yra, kad žmogaus sveikatos duomenys galėtų judėti laisvai tarp sienų. Vadinasi, jeigu aš kaip laisvas Europos pilietis važiuoju kažkur atostogauti, dirbti ar tiesiog leisti laiką kitoje Europos šalyje, įvyko man kažkoks dalykas ar aš susirgau, šitas erdvės reguliavimas man turėtų lengviau leisti mano duomenims atkeliauti tą gydymo įstaigą, kuri yra na, Ispanijoje, Prancūzijoje ar dar kažkur. Kitaip tariant, tavo duomenys galės ispanų gydytojas pasižiūrėti ir matyti ligos istoriją. Taip. Kokios kondicijos, taip. Kokie vaistai ir panašiai. Toks yra siekis, bet supraskime, kad dabar mes sukurtas yra didžiulis strateginis dokumentas Europos parlamente. Jis turės nusileisti į šalis narės, turės būti įgyvendintas, turės būti na, pasiekti kiti dalykai. Ir dar vienas aspektas, kuris yra itin svarbus, tai šitas reglamentavimas įgalina pakartotinai naudoti sveikatos duomenis. Tai Lietuva, priminėjant šitą Europos dokumentą, mes jau esame keliais žingsniais priekyje. 22 metais Seime buvo priimtas pakartotinis sveikatos duomenų naudojimo įstatymas, kur mes antra šalis Europoje po Suomijos jau pasitvirtinom tvarką, kaip mes galim naudoti sveikatos duomenis pakartotinai. Ir tie tikslai ir yra tokie, ar ne, sveikatos politikos pagrindimas, inovacijų kūrimas ir kiti visi dalykai. Tai reiškia, mes esam keletų žingsnių šituo aspektu priekyje negu kad Europos Sąjunga. Ką reiškia pakartotinai? Pakartotiniai tai reiškia, aš kaip asmuo, lankydamas į gydymo įstaigoje, ar ne, palieku, pavadinkim, kažkokį pėdsaką, ar ne, lieka mano vizito duomenis, mano ūgis, svoris, ten ir kiti dalykai. Ir šitas įstatymas leidžia šituos duomenis, mano duomenis, apie mane, ne mano, bet apie mane duomenis, panaudoti pakartotinai, aišku, nuosmenintus, be vardų, be pavardžių, na, visiems tiems tikslams, kuriuos išvardinau.
Tai reiškia, mes iš vieno taško moksliniams tikslams, inovacijų tikslams ar ten politikos formavimo tikslams galim sakyti, kad mums reikia tokią ligą sergančių pacientų, na, kažkokių tai duomenų ir aš apie tai darysiu, na, mokslinį tyrimą, kad sukurčiau vat, kažkokią tai kitą pridėtinę vertę mūsų šaliai. Ir šis mechanizmas mums leidžia surinkti duomenis, na, iš visų praktiškai gydymo įstaigų, o ne ieškoti kiekvienoje konkrečioje atskiroje gydymo įstaigoje. Na, ir tai, aišku, sureglamentuoja ir priduoda turbūt ir saugumo pačiam pacientui, nes yra užtikrinama tai, kad tie duomenys turi būti anonimizuoti, pseudonimizuoti, kad na, niekas negalėtų atsekti tapatybių tų duomenų, apie asmenis, kuriuos kalbame. Taip, siekis gražus iš tikrųjų, bet IT saugumo ekspertai kelia klausimą dėl duomenų saugumo ir nors duomenys nuasmeninti, bet gali būti įvairių situacijų. Štai pavyzdžiui, 21 metais Airijos nacionalinės sveikatos apsaugos tarnyba atakavo hakeriai, programišiai iš Rusijos ir pridarė bėdų. O kaip Lietuvai sekasi šitoj srity, ar susiduriam su kibernetiniam grėsmėm ir ar kuriant tą bendrą e-sveikatos europinę sistemą bus pakankamai užtikrintas duomenų saugumas? Taip, tai čia matyt, jūs liečiat du tokius aspektus, ar ne? E-sveikata Europoje, tai čia mes kalbame apie dokumentus. Tai nereiškia, kad atsiras kažkoks tai IT įrankis, kuris na, bus kažkur vienas didelis serveris, kuriame suksis visi Europos duomenys. Tai tikrai ne apie tai kalbame. Kibernetinis saugumas tikrai yra viena iš sričių, kur Lietuva investuoja daug. Tam mes turime turbūt nespecializuotą instituciją, tai Nacionalinis kibernetinio saugumo centras, kuris tikrai rūpinasi tiek valstybėje esančių išteklių saugumu, kalbame ar ne apie informacinės visuomenės plėtros komitetą, apie registrų centrą, apie valstybinę ligonių kasą, apie valstybės duomenų agentūrą. Tai yra tos institucijos, kurios na, turi didžiulius kiekius duomenų ir natūralu, kad jų saugumas yra užtikrinamas, yra matyti nuolatiniai patikrinimai, yra klausimynai, yra formos, yra na, procedūros, kurių privaloma laikytis, kad tie duomenų masyvai būtų saugus. Na, natūralu, kitas žingsnis yra, ar ne, nuo berods 24 metų sausio pirmos, tai nuo šių metų sausio pirmos įsigalioja ir įstatymas susijęs su tuo, kad visi duomenų masyvai Lietuvoje turėtų būti laikomi duomenų centruose. Tai reiškia, steigiasi duomenų centrai, kurie turi atitinkamą saugumo infrastruktūrą ir tik ten bus galima na, laikyti savo duomenys. Tai reiškia, kalbame apie gydymą. Ne taip, kaip anksčiau būdavo Ruselėje kažkur. Ne taip, kaip Ruselėje mano serveriukas ir jis ten stovi, kol nepaskendo. Jo, tai yra tikrai dedama labai labai daug pastangų, kad šitie dalykai būtų apsaugoti. Na, neišimtis turbūt ir e-sveikata mūsų centrinė, kurią valdo būtent registrų centras. Tai tikrai yra viena iš prioritetinių tiek ir kibernetinio saugumo prasme sistemų ir dedama labai daug pastangų, kad na, ji veiktų, funkcionuotų, nesustotų. Mhm. Nes na, turėjome turbūt atvejį nesėkmingą registrų centrę, kai ten užliejo berods. Tai buvo keletas dienų, kad neveikė e-sveikata, tai tikrai matėm daug sąmyšio ir Lietuvos sveikatos sistemoje, nes na, ta tiesioginė integracija su nedarbingumai, su sodra, su pačia ligonių kasa, turbūt išgydymo įstaigų eina neretai per būtent sveikatos sistemą ir na, tai gali iškelti iššūkį. Taip, aš minėjau pavyzdį Airijos, kada įsilaužė programišiai į jų sveikatos sistemą. Ar Lietuva su panašiais atvejais nesusidūrė? Kiek vat, iš viešos erdvės, tai turbūt matėme, ar ne, kai kurios grožio klinikos tikrai turėjo patirčių susiduriant su programišiais, bet ten labiau matyt buvo susiję su šantažu siekiant finansų na, ir paviešinį duomenų. Iš mūsų gydymo įstaigų perspektyvos tai yra pavieniai nedideli atvejai, kuomet yra buvę na, nulaužti serveriai ir kažkokios tai kiekis duomenų tai dingęs, bet tai tikrai buvo pavieniai nereikšmingi, bet po tų įvykių mes tikrai skiriame gan nemažą dėmesį ir gydymo įstaigos tikrai kreipia dėmesį, kad na, duomenys būtų saugus, nes visi suprantam, kad tai yra sveikatos duomenys, tai reiškia, jie tikrai yra jautrus. Taip, pakalbėkim gal dar apie iniciatyvas Europos Sąjungos, kurias ji yra sukūrusi arba sukurs ateityje, gal čia galėsi praplėst, nes, pavyzdžiui, yra programa ES sveikatos labui.
kuri veikia berods iki 27 metų. Tai gal truputį apie ją ir ar panašių kažkokių įrankių turbūt galima pavadinti yra europinių. Mhm. Tikrai taip, tai ši jūsų minima programa, berods jinai yra gerokai virš 50 milijardų eurų siekiantis finansinis instrumentas skirtas būtent Europos šalims naudotis visuomenės sveikatos iniciatyvoms realizuoti. Tai čia Lietuva, kaip maža šalis, turbūt yra viena iš aktyvesnių vartotojų. Mes turbūt apie 10-12 projektų būtent iš šitos iniciatyvos esame įvykdę arba šiuo metu vykdome. Na, tik slaus lėšų skaičiaus aš neįvardinsiu iš šios iniciatyvos, bet na, dauguma jų yra tikrai nukreiptos būtent visuomenės sveikatos stiprinimo veikloms realizuoti, bendrystėje realizuoti na, ir kitiems dalykams. Bet čia turbūt yra vienas instrumentas, apie kurį kalbam. Natūralu, kad yra daugybė ir kitų Europos Sąjungos programų. Nuo tada, kai mes įstojame Europos Sąjungą, visi turbūt sektoriai gauna reikšmingas investicijas savo vystymui, infrastruktūrai na, ir kitiems dalykams. Tai matyt, kaip pavyzdį galėčiau vardinti, kad 2014-2020 metų laikotarpiu vien tik sveikatos sektorius gavo virš 500 milijonų investicijų, kurios buvo nukreiptos į infrastruktūros gerinimą, į brangios įrangos gerinimą, na ir ten turbūt kalbame apie įvairias ligas, ar ne, nes matyt skirtingos programos sudėlioja skirtingai, bet matyt yra saugu pasakyti, kad didžioji dalis naujų tiek pastatų, tiek įrangos mūsų sveikatos sistemoje atsiranda būtent Europos Sąjungos struktūrinių fondų vienokio ir kitokio dėka. Taip. Jeigu kalbame apie dabartinį laikotarpį, tai vėlgi turbūt COVID-as padėjo sukurti vieną iš irgi Europos turbūt finansinių mechanizmų, vadinamąjį RRF fondą, tai yra Resilience ir berods Resistance Fund, iš kurio turbūt sveikatos sektorių irgi, kuris skirtas reformuoti sveikatos sistemą, stiprinant turbūt atsparumą grėsmėms. Iš jo mus pasiekė vėlgi gerokai virš turbūt 300 milijonų eurų, jeigu nesuklysiu pasakęs, tai mano jau šiame pokalbyje minėti ir infekcinių ligų centrai, ir traumų centrai, ir turbūt daugybė skaitmeninių funkcionalumų ir skaitmeninių projektų bus įgyvendinti pasitelkiant šitas lėšas. Kitas turbūt dar yra fondas, tai Europos socialinis fondas, kurio pagalba mes galime šiuo metu vystyti didžiąją dalį mūsų kitų reformų, kai kalbame na, apie šeimos gydytojo infrastruktūros plėtrą, apie sveikatos centrų kūrimą, apie greitosios medicinos pagalbos plėtrą, apie žmogiškųjų išteklių plano realizaciją, kurio dar negalbūt nespėjau paminėti. Tai ten taip pat mes kalbame apie 100 milijonų, kurie keliauja į mūsų sveikatos sistemą ir iki 27 metų na, mums padės visokeriopai turbūt vystytis. Kas yra svarbu paminėti? Kad investicijos, kurios atkeliauja iš Europos Sąjungos, jau daugiau yra orientuotos ne tik infrastruktūrą, kaip kad būdavo anksčiau, bet jau yra gręžiamasi į minkštasias, turbūt dedamasias, kaip antai mūsų sistemoje, tai yra kvalifikacijos kėlimas, sveikatos priežiūros specialistų pritraukimas, ar ne. Kitais žodžiais tariant, na, Europa jau pradeda nebeinvestuoti į metalą ir betoną, bet pradedam kalbėti apie investicijas skirtas na, žmonių geroviai turbūt didinti, žmonių įgūdžiams skatinti, kad na, galėtume pasiekti atitinkamus rodiklius. Kai kas pasakytų, gal šiek tiek pavėluota tokia transformacija ir požiūris investavimo, iš kitos pusės yra turbūt pavyzdžių tokių, kurie na, nemaloniai visuomenė nuteikia, kada investuojama milijonai į infrastruktūros kūrimą, na, ligoninių skyrių atnaujinimą, įrangos nupirkimą ir po to, po kurio laiko visai nedaug praėjus uždaroma viskas ir tos investicijos tarsi netenka prasmės, tai neretai specialistai sako, geriau tie pinigai būtų nukeliavę specialistam dirbantiem ligoninėse į kišenes ir būtų geresnis rezultatas. Kad mes žinotume, kas bus už 10 metų, matyt, būtų labai lengva. Nes ką aš noriu pasakyti, kad matyt atsigrėžiant, gal tikrai galima labai daug ko išmokti, ar ne? Nes, na, jeigu mes bent metai iki COVID-o būtume žinoję, kad bus COVID-as, matyt, atitinkamai kitai būtumėm pasiruošę. Tai jeigu keletas metų
prieš planuojant strateginės investicijas mes būtume žinoję, kokie bus mūsų sveikatos sistemos ar visuomenės poreikiai dėl paslaugų transformacijos, mes matyt atitinkamai tos dalykus ir planuotume. Tai šiuo metu, kur mes esame, ar ne, mes labai aiškiai matome, kad na, stacionarinių paslaugų pas mus yra gerokai per daug, paslaugos, tos, kurios yra būtinos kasdienės, yra šiek tiek nutolusios nuo gyventojų, kai mes kalbame apie regionus, ir matome, kad mums reikia paruošti mūsų sistemą grėsmėms ir didinti atsparumą. Tai iš šituos ir tris pagrindinius turbūt tikslus, na ir keliauja tos mūsų investicijos, tai na, tikimės, kad esame pakankamai teisingai nuspėję tą kryptį, kur link judėsime, nes na, tiek demografiniai iššūkiai ir skaičiai, tiek ir mūsų na, išvengiamos hospitalizacijos ir kiti rodikliai rodo, kad panašu, kad kryptį turėtumėm turėti teisingą. Taip, na, tema tokia yra imli laikui ir čia galima daug diskutuoti, bet artėjant prie pabaigos ir kadangi laidos pradžioje pažadėjau žiūrovam arba klausytojam, kas kaip pasirinko šią laidą suvartoti, ar galim pakalbėti apie tai, kokia sveikatos sistema turėtų būti? Nes daug kas sako, kad trūksta holistinio požiūrio į sveikatos priežiūrą. Ir neretai pastebima, kad sveikatos sistema yra tokia kaip gaisrų gesinimo mašina, kada susirgau ir tada jau reikia taisyti sveikatą. Sako, kodėl negalėtų būti prevencija, kur rūpinasi, kad nesusirgtų žmogus. Ar vyksta ta transformacija, ar apskritai galima padaryti, kad sveikatos sistema veiktų kaip prevencinė priemonė, prevencinis įrankis, o ne tokia gaisrų gesinimo mašina? Matyt, reikėtų su jeigu taip šaržuojant šiek tiek atsakant, tai matyt, vien tik tais profilaktika, vien tik tais sveika gyvensena mityba, mes visų sveikatos problemų neįspręsim, nes matyt, aš pats kaip gydytojas turbūt labai aiškiai galiu pasakyti, kad susirgimų priežastys yra skirtingos ir tik dalis susirgimų yra susiję su mūsų mityba, sveika gyvensena ar kitais žalingais galbūt įpročiais, yra tikrai daug ligų, kurių mes perspėti negalim, tai reiškia ta asmens sveikatos priežiūra, gydymas, gydymo įstaigos, ar ne, jos tikrai turi egzistuoti, jos egzistuos ir niekur mes nuo to nedingsim. Vaistų reikės panašu, kad visą laiką, bet supraskime, kad na, asmens sveikatos priežiūra eina greta su visuomenės sveikatos priežiūra, tai būtent tai, ką jūs liečiate, prevencija, ir čia matyt, na, reikėtų irgi ir klausytojui paminėti tai, kad na, yra pirminė, antrinė ir tretinė prevencija, tai kuomet mes kalbame apie pirminę, tai yra tai, ką jūs minėjote, ar ne, sveikesnė mityba, judėjimas, maisto produktų, na, kažkokių tai atsisakymas, žalingų įpročių atsisakymas, tiesiog dėjimas pastangų į bendrą sveikatingumą, fizinę gerovę, kad mes na, nesusirgtumėm. Antrinė prevencija, kuomet mes jau specifiškai stengiamės išvengti ligų arba jas užtikti ankstyvose fazėse. Tai čia kalbame, sakykime, kaip pavyzdys, vėžio prevencijos programos. Gimdos kaklelio prevencijos programa, prostatos vėžio prevencijos programa, storosios žarnos vėžio prevencijos programa, krūties vėžio prevencijos programa, na ir pakeliui keliaujantį turbūt plaučių vėžio programa. Tai čia yra šitie dalykai ir ta vat, antrinė prevencija jau patenka į asmens sveikatos priežiūros failą. Bet jeigu nenubėgant, aš jau čia pradedu klimti, tai yra tie du poliai, visuomenės sveikata ir asmens sveikata. Natūralu, kad ta proporcija skiriamo dėmesio ir matyt finansų palengva turėtų judėti labiau į visuomenės sveikatos pusę. Nes natūralu, kad stiprinti dėmesį apie sveiką mitybą, apie sveiką gyvenseną, apie judėjimo įtaką. Aš kaip tik apie tai ir norėjau turėtų paklausti. Turėtų aukti. Labai paprastas pavyzdys, kada nueini pas gydytoją. Labai dažnai, ir ne vienas yra man pasakojęs, kad pirmiausia pasiūlo vaistų, tablečių. Kad ir kokia tai būtų liga, problema, pirmiausia sprendimas būna papildai maisto, dar kažkas tai. Ir niekada, bent jau iš tų atvejų, kiek man pasakojo, nebuvo, kad gydytojas sakytų, žiūrėkit, jum čia, na nežinau, gresia diabetas. Tai jūs sportuokit, va jum režimas sporto, va mitybos planas toks, pabandykit, porą mėnesių taip pagyvenkit, grįžkit, pažiūrėsim, kaip veikia. Renkamasi tas trumpesnis, matyt, kelias. Čia, matyt, aš kelis aspektus noriu paliesti. Pirma, matyt, supraskim, kad visuomenė bręsta panašių tempų, ar ne?
gydytojas, jis irgi yra visuomenės dalis, tai natūralu, kad jeigu jis prieš 20 metų mokėsi, kad gydomoji medicina ar ne, yra pagrindas, tai jo nuostatom pasikeistina, reikia tikrai įdėti daug pastangų. Tai čia visa visuomenė, visos sistemos, įskaitant ir medikų rengimą, jos juda į priekį. Tikrai aukštosios mokyklos deda daug pastangų, kad na, atnaujinti mokymo programas, įtraukti daugiau turbūt informacijos apie visuomenę, sveikatą ir kitus dalykus, tai mes palaipsniui judame į šitą vietą. Tai jūs pateikėte vieną pavyzdį, aš pateiksiu kitą pavyzdį. Prašau. Aš irgi dabar turiu jau keletą metų atradęs pomėgį bėgioti. Ir prieš keletą metų, kai aš pradėdavau bijoti, aš jausdavau gan vienišas. Bėgi ir esi vienas, žmonės eina, žmonės sėdi ant soliukų rūko, geria ir taip toliau. O keistuolis bėga ir klausdavo, nuo ko bėgi. Bet čia jaukaujant. Bet dabar, kai jau bėgiojama yra, ar ne, ir aš jaučiu pulsą visos šitos bendruomenės, aš matau nenumaldomą didėjimą žmonių įsitraukimo į šitas veiklas. Tiek renginių atsiradimo, tiek ir tų jau greta bėgančio ar priešingą kryptim bėgančių. Tai rodo, kad na, toj aplinkoje, sakykime, kur aš esu, visuomenė irgi sąmoningėja, reiškia, skiria daugiau dėmesio aktyviam gyvenimo būdui, aktyviems dalykams. Tai matyt, mes judame tą kryptim, visa visuomenė turi bręsti kartu, įskaitant ir sveikatos priežiūros specialistus. Ir čia matyt, reikėtų suprasti, kad netgi yra atsiradusios naujos programos mūsų aukštosiose mokyklose, kaip gyvensenos specialistas, kuris va būtent ir turi ir padeda atliepti žmonių lūkesčius, kuomet na, tikrai nečiupki tabletės, o pirmiausia gal, na žiūrėkit, jeigu jums skauda nugarą, gal jums reikia pakeisti kėdę namuose, ar ne, galbūt jums reikia na, kas valandą atsistoti ir prasimankštinti. Galbūt na, tos tris, ta prasme, tas kraujospūdis padidėjęs dėl to, kad jūs šiek tiek na, turite viršsvorio šiuo metu ir jeigu jūs aktyviau pavaikščiosite, nukris viršsvoris, nukris spaudimas ir nereikės to daryti. Tai tie dalykai vyksta ir tas progresas vyksta, natūralu, kad tiek ir iš sveikatos sektoriaus perspektyvos dėmesio visuomenės sveikatos daliai mes skiriame daugiau ir jo tikrai ateityje reikės vis daugiau ir daugiau. Belieka tikėtis, kad kuo toliau tuo labiau būsim sveikesni ir gyvensim, kaip kažkas sako, kad jau ir tuoj 200 metų galėsim pasiekti. Kai kam atrodo mokslinė fantastika, bet futurologai bevelė sakyt, kad netolima tiesa. Pamatysim, kaip bus. Ačiū Jums, viceministrė, kad apsilankėt. Studijoje priminsiu, kad šį kartą laidoje viešėjo sveikatos apsaugos viceministras Aurimas Pečkauskas, kuris papasakojo apie Europos Sąjungos ir sveikatos sąjunga turbūt, kuri kuo toliau tuo labiau tvirtėja. Aš, Gintaras Gimžauskas, jau atsisveikinu su jumis iki kito karto. Likit sveiki.